chiando, papà. Dai! Solo lo chiamas? Vediamo, vediamo. Tai ką, sveiki visi. Šiandien esame saulėtame Kaune ir dalyvaujam Kauno miesto dviračių lenktynėse. Startavau VC19 grupėje, taigi laukia 39 km ir maždaug 300 metrų vertikalaus sukilimo. Girdit mane visi? Aš čia. Šitas gerai girdim. Taigi varžybos prasidėjo neutralizacija. Važiavom paskui teisėjus. Ir po pirmos įkalnės tada jau atsukom gazą. Prisijau merginą iš Utenos cycling team, bet kažkaip nusprendžiau, kad biškį per lietai. Sudarinėja tarpas, reikia vytis. Tai va, vėl pasivijau peletoną. Pirmasis posūkis. Ir iš tikrųjų lygioj vietoj, atrodo, nelabai buvo kur čia ką užkabinti, bet kažkaip vis tiek sugebėjo nukristi keli žmonės. Bet važiuojam toliau. Na ir ką, čia prasideda jau išlikimo žaidimas, nes iš tikrųjų peletonas jau pabėgo. Tai tik pavienės mažesnės grupelės. Na ir bandau vytis, sėsti kažkam tai ant rato, kas važiuoja mano tempu ir žiūrėti, kas bus toliau, važiuoti toliau, tiesiog stengtis atsilikti. Iš tikrųjų, tas karštas oras tai tikrai nepadėjo. Beveik 30 laipsnių vidutinė temperatūra varžybų. O mano pulsas 191, tai jau čia visiškai maks, kiek tik galiu. Na ir ką čia matau, kad priekyje didesnė grupelė, stengiuosi neatsilikti nuo jos. Truputėlį sudeginu porą degtukų, bet prisivėjau ją. Stengiuosi užsiimti geresnės pozicijas į posūkius, tam, kad išlošti keletą sekundžių ir netitrūkti nuo priekyje esančios grupelės. Čia kažkokie lenkimai vyksta, kažkas lėčiau, kažkas greičiau. Stengiuosi rasti patogų ratą ir va, pralenkė mane Romanas iš mūsų dviratų daistatus komandas. Ir aš jau galvoju, aš tai jo tikrai jau nebepaleisiu. Jisai bus šiandien mano žuovėje. Tai šiek tiek tenka pavargti, bet galiausiai aš jį prisivėjau. Na ir iš tikrųjų važiavom kartu su Romanu be visas varžybas ir lygiai pat finišo. Tai labai fainai, kad dirbome kartu. Užkilusiu kalną, matau, kad atsidarinėja vėl tarpas, stengiuosi pasprintuoti, prisivyti grupelę. Grupelė liktis ir netoli, bet jėgų trūksta. Tai vat, kaip mato dešinėje, keli konkurentai irgi nespaudžia, tai sėdu jiems ant rato, bet pamatau, kad kažkas čia vyksta. Kai pasiūlau užuovėje. Nežinau, kodėl, bet atsisakė.
čia po kairę ataka kažkokia tai, bet aš nenusteikęs su juo lenktyniauti. Žinau, kad nuokalnės man yra metas atsistatymui, recovery. Ir praktiškai neminant, aš vėl prisivyju savo komandos draugą, tai visai nusileidimas vykęs. Iš tikrųjų, tie pagreitėjimai iš tokių lėtų poskių yra labai labai sunkus, ypač man, nes tų vatų tikrai man trūksta dar, tai tenka tikrai nemažai jų sudeginti. Sakė taip nei MTB varžybose. Mano pajėgumai išsilygina su stipresniais dviratingais kalnuose, o ant tokių lygumų tai jie visiškai mane į vienus vartus, kaip sakyt, lenkia. Čia bandom organizuoti kažkokią tai vertušką. Keičiamės, sukamės ratuku, ieškom užuovės. Čia vaikinas su žaliais marškinėliais labai gerai vežia. Paraginu kolegą Vytis, kabintis ant ratą. Bet iš tikrųjų vežia tai labai gerai. Va, prisivėjau Igną Kertenį. Ignai, šaunuolis, kabinkis. Sakau, sės Konratą. Na, čia toks įdomesnis momentas, kai vaikinas su riedlete nusprendė pasivažinėti lenktynių trasoje. Posūkiuose visiškai maksimaliai, kiek įmanoma, guldai dviratį, kad kuo mažiau greičio prarasti, beveik nestabdai. Pasitiki padangom, kad jos sukips asfaltą ir savo sugebėjimus. Prisivėjom dar kelis išplaukelius. Įkalnė. Šimtas 77 numeris visai gerai veža, bet mus pagauna keli sportininkai. Kabinuosi jiems ant ratą. Čia su super fancy prabangiais dviračiais. Bet kaip vėliau pamatysim, vis tiek minti juos reikia. Patys nevažiuoja. Na, čia toksai užkirtimas, nesitikėjau iš tikrųjų. Išin gal per arti važiavau. Čia visiškai maksimaliai jau prie pat varelės 42 km per valandą tokiam posūkiui. Iki galimybių ribos. Na, čia jau krenkštelėjimai, tai jau reiškia, man visai sunku. Tas pas ir matosi iš pulso, kad važiuoju praktiškai penktoji zonai. Jeigu kartais įlendu į ketvirtą, tai jau gerai nuo kalno. Paskutinis ratas.
Nu ką, nuvažiuoja žalesis. Jeigu nieks netranda kabintis. Čia kažkas tai vyksta, kabinamės. Prisivėjom dar kelis atitraukusius sportininkus. Romanas vėl atakuoja, kaip ir beveik visose nuokalnėse iš visų penkių ratų. Labai smagu palaikymas iš komandos draugų. Aš kažkaip labai mandagiai palyginu su kitais plentininkais, iš tikrųjų MTB išmokau, važiuojant, kad reikia pranešti iš kartos pusės lenkį. Bet pastebėjau, kad plente taip visi labai naglai ir nieko nesako. Ir ką, finišo tiesioji. Suatakuoja konkurentas iš Impulse Racing Team. Bandau kabintis, bet jėgų jau maža. Ir 100 metrų iki finišo kažkur. Ir ką, ir sufinišuoju per valandą 7 minutės ir 47 sekundės. Ir atvažiuoju 8 pozicijai savo amžiaus grupėje. Tai kaip man tai labai neblogai. Tai ką, stengiamės atsigauti, važiuojame į kažerginę kavytę, spiragų. Napoleonų ir visokių tartalečių ir radlieriukų. Ir susimatom lygiai už savaitės Ignalinos Jeep maratone. Tai iki visiems.